Gerbėmėji šio malonaus minėjimo dalyviai, rengėjai ir svečiai. Yra toks senas posakis. Istorija kartojasi. Ji kartojasi su situacijomis, kartojasi žmonių viltimis ir mokesčiais, kartojasi klaidomis ir nuoširdžių norų tas klaidas taisyti. Ir todėl nesikis susidaro įspūdis, kad mes kaip žmonės, kaip tauta, kaip valstybė einame keliu, kuriuo jau ėjo mūsų tėvai ir protėviai. Klysdami, taisydami klaidas, pamėgindami suvokti ir daryti, kas svarbiausia, kas esmingai būtina išlaikyti lietuvybei ir Lietuvai, kas esmingai būtina mūsų visaverčiam gyvenimui ir istorijos tęstinumui. Manau, kad šiandieninė paroda skirta Lietuvos prezidento institucijos šimtmečiui irgi kalba apie tai. Pažvelkime į istoriją ir pamatysime. 20-ame šimtmečiui amžiuje Lietuva du kartus atkūrė valstybingumą. Ir abu kartus labai nedaug laiko nuo valstybinio atgimimo prireikė prezidento institucijos kaip ženklo, liūdijančio mums patiems suteikiančio orumo ir drąsos, pasitikėjimo savimi ir savo tauta bei visa Lietuvos bendruomenė. Šie žodžiai, kaip ir pati prezidento sąvoka, skamba gana abstrakčiai, tačiau žinome, kad savo charakteriu, savo žiniomis ir emocijomis, savo bendravimo stiliumi. Ir todėl mums prezidentas pagal konstituciją visada turėtų būti pačius įgaliojimus dirbantis darbą, tą patį darbą, kiekvienos valstybės vadovo etapas lieka tautos istorijoje kaip savitas, unikalus ir nepakartojamas. Šie metai, kaip žinome, paskelbti prezidento Antano Smetonos metais. Pirmasis atkurtos Lietuvos valstybės vadovas du kartus ėjęs šias pareigas, tiesa, iki šiol vertinamas kartais kontrovertiškais ir net prieškritikai. Tačiau niekas nepaneigs, kad Antanas Smetona buvo tas prezidentas, prie kurio valstybė buvo apginta ir išsaugota, kaip dažnai sakoma, būtent prie Smetonos įvyko Lietuvos ūkio posūkis iš rytų į vakarus. Ir ne tik ūkio, bet ir mentaliteto, istorijos, misijos suvokimo. Nepamirškime, kad tai įvyko laviruojant tarp didžiųjų valstybių interesų, kurios niekaip negalėjo pamiršti ir išsižadėti savo imperijos praeities. Taip, nujaučiu ne vieno žmogaus mintyse kirbančius žodžius. 1926 metų perversmas, užgniaužta opozicija, kova su demokratija, autoritarizmas. Tai visa buvo lemta ir lieka Antano Smetonos biografijoje. Ir to pačiu ir mūsų istorijos vadovėliuose. Tačiau vėliau, kai Lietuva patyrė žiaurę sovietinę okupaciją ir išgyveno tikrąjį autoritarizmą, teko ne kartą išgirsti žodžius. Daug dieve, kad kiekvienas autoritarizmas būtų toks, kokį Lietuva išgyveno prie Smetonos. Juolab, prisimenant, kad vykusios 1940 birželio nakties posėdyje Antanas Smetona buvo vienas iš nedaugelio valstybės vyrų, reikalavusi atėjūnams priešintis ginklų. Ir juolab, kad už tokią savo laikyseną ir už visus darbus Antanas Smetona sumokėjo aukščiausiąją kainą, būtent priverstinę tremtį ir žūtį.
Lietuva niekad nepamirš ir nemokantis prezidento Aleksandro Stulginskio laiko tarpu, kai valstybė tarsi lengviau atsidūsų baigusi pirmąjį kūrimo etapą. Būtent prezidento Stulginskio vadovavimo Lietuvai metu buvo pakloti pamatai demokratijos stiprinimo, parlamentarizmo tradicijai ir būtent tai tapo tvirta moralinė atrama ne vienam žmogui, vėliau išgyvenusiam vieną ar kitą politinę prievartą. Tačiau kalbėti apie prezidentą Kazį Grinių galėčiau labai ilgai. Ne tik dėl asmeninės pažinties ir visam gyvenimui įstrigusių jo pasakojimų gyvųjų istorijos pamokų. Tai buvo žmogus, kuris jau 1914 metais varpo puslapiuose pirmą kartą aiškiai ir konkrečiai išdėstė Lietuvos nepriklausomybės prielaidas. Ir prisimenu, ir, kaip sakant, noriu pakartoti, kad tai buvo pasakyta 1914 metais. O kur visa kita? Vos pusę metų ėjant pareigas, žemės reforma ir Lietuvai gyvybiškai svarbios taikos sutartis. Valstybės konstitucijos rengimas ir Lietuvos priėmimas į Tautų sąjungą. Tad kartoju ir kartosiu, kad Kazys Grinius buvo asmenybė, gerokai pralenkusi tuo metu Lietuvos politinę realybę, gerokai pralenkusi ir savo laiką. Visada dar pat turiu pasakyti, prisimenu prezidentą Algirdą Brazauską. Ir kai prieš kelias dienas minėjome mūsų narystės NATO 15-asis metinės, aš nepamiršau, kas pasirašė šitą susitarimą ir kreipimąsi į Šiaurės alijansą. Naujausių laikų istorija, nuo priklausomybės atkūrimo ir iki pačios dienos, sako, vienas laukia karys, nebūna. Už jo ir su jo yra tauta, už jo ir su jo daugybė geros valios žmonių, mintimis ir žodžiais, darbais ir bendromis pastangomis kartu kūrenčią Lietuvą. Todėl svarbiausių, ar bent vienų svarbiausių prezidento institucijos tikslų laikiau ir visada laikysiu ryšį su žmonėmis. Prezidentas negali būti kokios nors grupės ar komiteto, partijos ar draugų rato prezidentas. Jis yra tautos žmonių, taip pat ir tų, kurie atvirai sakosi esantis opozicija. Ir tų, kurie atvirai negaili kritikos žodžio. Net ir tų, kurie kartais atvirai veikia priešiškai. Prezidento misija suvokti ir suvaldyti yra visas tautos valios apraiškas. Žinote, džiaugiausi ir didžiuojasi savo valstybę, matydamas, kad jis su to tvarkosi. Taip, mes kartais klystame, kartais nesusikalbame, ar nenorime susikalbėti su kaimynais. Kartais tiesiog žmogiškai nežinome, kaip pasielgti. Bet Lietuva rašo prezidento institucijos istoriją ir, manau, rašo sėkmingai. Net pereidavo didžiausius išbandymus, kokių neturi Europos politinė tradicija, pavyzdžiui, prezidento pašalinimo apkaltos būdų. Net patirdavo netraukiškų valstybių nuolatinį puolimą, kuris taip primena 20-ojo amžiaus pradžios buvusių imperijų pastangas, ginklus susirinkti savo buvusias kolonijas. Jiems nesiseka. Sėkmė šiandien yra laisvos, demokratiškos ir vertybinės politikos pusėje. Mums, manau, turėtume tai atsiminti visi, o pirmiausiai tie, už kuriuos balsuosime gegužės 12 dieną. Lietuva tikrai verta geranoriško, atviro, demokratiško ir įvairias nuomonės įsiklausančio šalies vadovų.
Todėl nuoširdžiai linkiu sėkmės Lietuvai ir visiems geros valios jos piliečiams. Visiems politikams, kad ir kokias pareigas jie beužimtų savo veiklą, grindžiantis santarą ir geronoriškumą. Kad ir Lietuvos prezidento institucijos istorija ir pačios Lietuvos valstybės istorija toliau būtų rašoma prasmingais darbais ir generoriškais sprendimais. Ačiū Jums labai.